El viaje a través de los círculos del infierno y el purgatorio creado por el poeta italiano Dante Alighieri es lo que presenta en esta ocasión la compañía lituana Meno Fortas. Dieviškoji komedija labai retai turbūt pasirodo teatro scenose, ypač dramos teatro, galbūt daugelį režisierių gąsdina tas mastelis, tie vaizdiniai ir ne kiekvienam režisieriui kandamas toks kūrinys. Na, mes stengiamės prisiliesti tik tai galbūt prie kai kurių scenų, neapėmėm visą kūrinio, bet norėjosi, kad pasijūstų bendra dvasia, Dantės kūrinio dvasia. Ir aišku, neįmanoma visko apriepti, bet na, žiūrovai turbūt nuspręs, ar pavyko mums ar ne. Esta versión de la Divina Comedia explora la creación, fe y el amor que el personaje principal siente por Beatriz. Aderezada con bailes y cantos, la puesta en escena no deja de lado los temores, dudas filosóficas y esperanzas del hombre que el autor plasmó en su obra. Ir iškyla klausimas, kaip sutalpinti tos visus vaizdinius, tos daugybė personažų. O pas mus yra daug jaunų aktorių mūsų grupėje, tai jie labai svarbus ir buvo galima įveikti šitą kūrinį su jaunai žmonėm. Lengviausia yra suvaidinti, o išgyventi arba kad nuskambėtų tikra intonacija, tai yra ne taip paprasta ir ne visada pavyksta. Gal pavyks šiandien. Las funciones que ofrecerá Meno Fortas en el Teatro de la Ciudad de Esperanza Iris serán el 27 y 28 de marzo a las 18 horas. Noticias 22, Alberto Aranda.